Labas vakaras, BetSafe, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis keliamės į žiemišką Jonavą, Jonavos sporto areną, kur netrukus prasidės rungtynės 103-77. Pergalę iškovojo jonaviečiai. Natūralu, kad favorito statusą Jonava. Taigi visus tris kartus bendroje sumoje laimėjo šį sezoną Jonavos IBET klubas. Na, aišku, įveikti tą pačią komandą trečią kartą iš trijų taškų zonas, tačiau kai takai buvo likusios vos kelios sekundės, na, šiek tiek pasyviai atrodėjo darbas vienas prieš vieną, o čia laksa kitoje aikštės pusėje. Legionierius, tačiau kiek pametė galvą. Ir Neptūnas jau kitoje aikštės pusėje, antrojo mėginimo Rokas Gustys pelno taškus, plius tris, kuri Klaipėdos komanda savo varžovams nesuteikia. Ir tai, antrų šansų kol kas nedaug, kurias tiek vieni, tiek kiti, o čia Valeika. Klaipėdiečiai tam tikras atkarpas. Jogėla, dar viena proga jam iš trijų taškų zonos, matas Jogėla užsitaiso ir matas Jogėla yra tikslus. Už tas varžovo atakos tempas, ne pirmą kartą, Gailius. Na taip, Gailius patsima kamuolį šis žaidėjas ir du jo taškai. Neptūnas bėga, 26-19, jo namo. Yra visai arti, 7 pozicijoje esantis Antanas Reikos auklėtiniai turi vos pergalę daugiau. Ir yra sužaidę vieneriomis rungtynėmis taip pat daugiau, Gailius iš trijų taškų zonos taikliai. Laksa iš pagavimo ir Martinas Laks. Puikiu metimu pasižymintis krepšininkas vedai. Keičiasi iš karto dabar ginamaisiais jonaviečiai Edvinas Šeškus. Jau prižiūri Janavičių, klysta Jonavos klubas, Rokas Gustys iš viršaus. Visi Jonavos kartus, rodo, kad ir ketvirtajame mače. Andrygos daug, Edvinas Šeškus pakursto žaryjas. Jis stato užtvarą, Gailius iš trijų taškų zonos ir derinukas, po kurio pabloja net Virginijus Šeškus. Žaidėjai nepasirodė aikštėje šiandien. Kas Kreišmantas žaidė mažiausiai iš tų, kurie žaidė, čia Jeffrey Garnis. Gynyboje ne viskas pavyks, tai patinkai vienas prieš vieną situacijose su Glynu Watsonu. Čia irgi per giliai nueitai pagalba nuo Watsono. Nuo Glyno Watsono. Atsiginė be taisyklių pažeidimo. Ir čia jau kažkai. Merginas Šeškus pasižymė. Tokio jo žaidimo ir nori. Prieš Gailių be abejo Šeškus. Bučkauskis eina į pagalbą. Jogėla kerta be kamolio. Ir matas Jogėla. Gražu. Dar kartą pasikartosiu žiūrėti. Bučkauskis neskuba. Šeškus. Iš statinės padėties 3 taškai. Ir susigražina plus 5. Aš labai toli, Domis Bičkauskis ketvirtajame kelinyje, jis, Gailius, nėra pražangos, Edvinas Šeškus išmušė šį kamuolį ir 2-5 taškai iš pradėčio. Nepateko į GMT, na finalinį ketvirtą dabar jų lauks, rungtynė su pieno žvaigždėmis ir Juventus Lietuvos krepšinio lygoje, matas Jogėla. Turėjo galimybę pelnyti taškus, o čia Jeffrey Garnis. To dar ir betrūko vietinėms gerbėjams. Padidinti savo atotrūkį nuo artimiausių persekiotojų su be. Čia dar viena gražia ataka sugrėjo. Galutinai sugrėjo Jonavos krepšininkai po šios pergalės. Neptūnas lieka 8-9 vietoje su Nevėžiu OptiBet.